Nu tai ką, galim pradėti. Visi čia šiandien susirinkome, kad greičiau, efektyviau galėtumėm pakartoti informaciją matematikos egzaminui, būtent pirmai daliai. Jūs ją rašysite, man atrodo, 15 dieną, jeigu, ar 14, galit patikslinti čiatą, nelabai pamenu kokia data, tai laiko jūs dar kaip ir turit, bet pasiruošimas tai irgi reikalauja laiko. Tai tikiuosi, kad bus naudinga jums čia šiandien paskaita. Dabar papasakosiu, taip, ačiū, 15 birželio, taip. Tai va, dabar papasakosiu trumpai, kaip vyks paskaita, kadangi jūsų čia yra nemažai, tai bus ganėtinai sunku pravesti kaip pamoką su integracija jūsų kiekvieno, bet vis tiek noriu jums išdėstyti teorinę dalį. Tada po kiekvieno tokio teorinio bloko mes turėsime praktiką. Visos užduotis bus tik iš praeitų metų egzaminų. Specialiai viską atrinkau jums, kad būtų patogu ir kad būtų aišku. Ir tada po kiekvieno bloko galite rašyti klausimus, aš pasakysiu kada. Ir geriau naudokime čiatą, man bus patogiau. Kartais prašysiu jūsų kažką paskaičiuoti. Tai tikiuosi, kad jūs turite šalia skaičiutuvą. Ir būtų faina, kad jūs man irgi padėtumėt. Ne tik klausytumėt, nes klausyti yra vienas dalykas, o mokytis ir suprasti, ką daryti, tai tikrai yra visiškai kitas. Tai mano vardas yra Tatjana. Šiandien dėka va čia VDU organizuojama iniciatyva vesiu jums mokymus. Jeigu norėsite pasikonsultuoti su manim, mane galite rasti čia viskas aišku su Tatjana, parašykite paieškose, Instagrame, bet kur ir rasite mano kontaktus. Tai ką, tai pradžioje aš tiesiog norėčiau sužinoti, iš kokio miesto jūs esate, man tikrai labai įdomu, jeigu netingit, parašykite į čiatą, kad truputį susipažint, iš kur jūs šiandien jungiatės. Iš Vilniaus, jo, aš irgi iš Vilniaus dabar. O, kiek daug skirtingų miestų pas mus. Vilnius, Kaunas, gerai, oho, kaip fainai. Labai faina, klausykit, daug jūsų ir daug skirtingų miestų. Tai dabar dar sužinosiu apie mūsų Lietuvą, apie geografiją daugiau. Taip. Ačiū, labai faina. Gerai, aš šiaip, jeigu jums įdomu, esu iš Visagino, toks mažas miestelis, kol kas nepamačiau, kad kažkas irgi būtų iš Visagino, bet gyvenu Vilniuje jau 10 metų, bet šiaip originaliai esu iš Visagino. Dabar antras klausimas man būtų, kad suprasčiau, koks lygis mūsų dabar yra, irgi jūsų yra daug, negaliu taip jau orientuotis į konkretų lygį, bet parašykite, ar yra B lygio, ar yra A lygis. Vat kas. Tai dauguma pas mus yra ir B lygio, yra ir A lygio. Labai gerai, žinokit. Vis tiek matau, kad dauguma yra A, tai jeigu yra B, tai irgi rašykit drąsiai, kad žinočiau, kiek akcentuot dalykus. Taip, yra ir B lygių prisijungusi. Ir žinokit, paskutinis klausimas jums bus, bet tik taip atvirai. Parašykite man, kaip jūs galvojate, ar jums bus reikalinga matematika gyvenime? Po mokyklos, ar tikrai jums prireiks? Kaip galvojate? Oho, nesitikinu, labiau tikėjausi, kad ne, bet čia matau, kad galbūt man patinka atsakymas. Kažkiek tikrai sutinku, kad kažkiek tai prireiks. Faina. Klausykit, labai pozityviai esame nusiteikus, tai visai galime tada ir pradėti. Tai šiandien tada kartuosime mes viską apie reiškinius, laipsnius ir logaritmus, nes per egzamino pirmąją dalį tai sudaro apie 40% pačio egzamino. Dabar, kada šiandien spręsime užduotis, šalia užduočių jūs pamatysite A raidelę arba B raidelę. Jeigu jūs matote, kad yra ir A lygis, ir B lygis, čia nereiškia, kad užduotis yra tik B lygiui.
Faktiškai viskas, ką mes šiandien žiūrėsim ir visa informacija yra reikalinga A lygiui. Teoriškai A lygis apima pilnai B lygį, taip, ir jis viduje A lygio egzistuoja ir mes tiesiog galim tikėtis tokių užduočių kiek A lygyje, kiek B. Tačiau jeigu jūs jau matote, kad yra prirašyta šalia tik A lygis, tai tokių užduočių neturėtumėm tikėtis, nors dabar egzaminai taip greitai keičiasi ir programos, tai pažiūrėsime, sunku prognozuoti, bet pagal programą tai neturėtumėm tikėtis tokių B lygyje. Tai kągi, startuojame. Pradžioj vis tiek bazinė teorija mums bus labai reikalinga, tai aš nuo jos pradėsiu, bet pasistengsiu labai trumpai. Jeigu jums aktualu, jūs galite savo rašyti teoriją. Jeigu jums neaktualu ir jūs norite kaip kartojimą pažiūrėti, tai aišku, kad tiesiog žiūrim ir kartojam. Pradėkime mes nuo bazinių dalykų, greitosios daugybos formulės pas mus yra. Ir tikiuosi, kad jūs puikiai jas žinote, bet jeigu ne, mes šiandien irgi paakcentuosim porą dalykų. Tai viena iš tokių svarbiausių formulių yra pas mus A plus B ir viskas kvadratu. Tuo tarpu mes dar žinome, kad yra ir formulė su minusu, tai prirašysiu šalia iškart minusą, kad mums čia nerašyt daug kartų tą pačią formulę. Tai kaip jinai atidarusi? Pas mus yra visada pirmas dalykas kvadratu plus padvigubinta sandauga 2 kart A kart B ir plus B kvadratu. Jeigu pas jūs yra minusas, tai minusas dar bus čia. Minusas visada atsiranda prie dvigubos sandaugos, niekada neatsiras minuso va čia. Tai nemaišykit. Jeigu minusas yra skliaustuose, tai šitas minusas visada ir čia bus, bet daugiau niekur nebus to minuso. Jeigu pliusai, tai iš viskas paprasta, viskas su pliusais. Dabar kita formulė, kurią mums reikia žinoti, tai yra A kvadratu minus B kvadratu. Tai kažkas kvadratu minus kažkas kvadratu. Tai tas yra labai čia paprastas toks sąryšis, kad pas mus eina A minus B ir skliaustai su pliusu. Tai iškart jums sakau, kad šitas formulės B lygis turi savo formulių lapuose. Tai labai siūlyčiau jums irgi prieš egzaminą, jeigu jūs dar to nepadarėt, atspausdinkit savo formulių rinkinį. A lygis atskirai ir B lygis atskirai yra. Galite rasti NŠA. Ir tada jūs tikrai žinosite, ko tikėtis. Ir svarbu dar pažiūrėti, kur randasi ta formulė, nes formulė rinkinys nėra toks, kaip aš sakau, user-friendly. Jame reikia orientuotis ir žinoti, kur yra ta formulė, kurios jums reikia. Tai labai agituoju atspausdinti savo ir turėti. Dabar kitos formulės, A lygis neturi šitų, tai mintinai turite žinoti. Kita formulė pas mus, kita bus su kubais. Kubo formulės yra formulių lape A lygyje, B lygis tai, man atrodo, irgi turi, arba tik yra A lygyje, tai galite patikrinti. Bet tikrai nereikės mintinai žinoti, ten yra su kubais ir tada sandauga yra triguba. Bet dar prisideda vienas narys. Tai šitos formulės kaip ir mintinai žinot nereikia, bet kartais mums jinai reikalinga bent, kad ją atpažintumėt. Mintinai nereikia, bet jūs turite pažiūrėti į formulę ir pagalvoti, kažkur mačiau. Tai ir tada eiti į formulių lapą. Tokia pat formulė su minusu, tai minusas atsiranda dar čia ir minusas čia dar prie paskutinio nario atsiras. Taip, dabar mes dar vieną formulę užrašysim, analogiška tokia A kubas plus B kubas. Deja, mes tokios formulės su kvadratais neturime. Turime tik su kubais. Bet šita formulė bus tokia. A plus B, pirmas skliaustas, ir po to pas mus yra A kvadratu minus AB plus B kvadratu. Labai panašus variantas šitas į šitą dalį, tiesiog nėra tos dvigubos sandaugos. Tai tik tą turėtumėt žinot. Ir su minusu. Minusas jeigu čia yra, tai minusas tada atsiranda skliaustuose ir čia vietoj minuso atsiranda pliusas. Tai biškiai atvirkščiai. Tai kągi, šitas rinkinukas pas jūs yra A lygio formulių lape.
Ir dabar truputį noriu parodyti jums VBA klasikinę, klasiką, sakykim taip. Tai kada mums reikia daugybos formulę? Tai pavadinkime tai, kad tai yra VBA klasika, tiek 11 klasėje, tiek ir 12. Labai dažnai būna, kad yra duodamas kažkoks toks dalykas – 3 minus pi. Ir reikia panaudoti, kartais reikia trumpmeną supaprastinti, mes šiandien paimsime šitą užduotį, bet jums reikia sukonstruoti formulės, nors jūs neturite tos formulės. Apie kokią formulę aš šneku? Jums reikia sukonstruoti ir pamatyti formulę kažkas kvadratu minus kažkas kvadratu. O kaip tą pamatyti, jeigu aš kvadratų neturiu? Tai faktiškai reikia sugalvoti, kad būtų kvadratas. Kaip tą padaryti? Žiūrėkite, iš esmės toks triukas, kad jeigu aš paimsiu šaknį iš 3 ir pakelsiu kvadratu, galite į skaičiuotuvą įvesti arba šiaip žinote, kad tai yra tiesiog 3. Tai trejetą aš perrašysiu kaip šaknį kvadratu. Ir su pi aš padarysiu tą patį dalyką. Aš perrašysiu pi kaip pi kvadratu. Šaknis iš pi. Ir dabar, čia iš tiesų yra pi, taip? Ir dabar aš jau turiu tą struktūrą, kad tai yra a kvadratu minus b kvadratu. Ir aš galėsiu sukonstruoti du skliaustus. Šaknis iš 3 minus šaknis iš pi ir su pliusų skliaustai. Tai toks triukas, mes šiandien jį naudosime, labai dažnai būna per VBA tiek 11 klasėje, tiek 12 klasėje, tai kada yra tokia formulė neakivaizdi, kad dar mes kažką čia viduj turime. Toliau mes judėsime prie tokios sampratos kaip modulis. Žinau, kad mokykloje su moduliu jūs sprendžiat 11 klasėje ir lygtis, ir nelygybės, ir ten atidarote tą modulį. Tai labai šiaip, didelis kiekis informacijos, bet aš dabar noriu parodyti ir paakcentuoti tik tą dalį, kurią mes turėsime VBA, pirmoji daly. Aš ne vieną kartą, nors dar nebuvo labai daug tų egzaminų, taip, bet aš ne vieną kartą nemačiau, kad būtų nelygybė kažkokia su moduliais, arba reikėtų atidaryti tą modulį paeiliui. Tai aš rodysiu tik tą, ką aš mačiau per egzaminą dabar. Tai modulis, kas tai yra? Modulis, toks vertimas į lietuvių kalbą, yra atstumas. Modulis yra tiesiog atstumas. Ką tai reiškia, koks atstumas? Jeigu mes turime mūsų tiesį, kurioje yra skaičių tiesė, kurioje yra visi skaičiai mūsų, čia yra nulis, taip, į tą pusę tiesiog plus begalybė, į šitą pusę minus begalybė. Dabar paimkime mes tašką 3 ir tašką minus 3. Jūs turbūt puikiai žinote tiesiog, kad modulis daro viską teigiamu. Kitaip sakant, atstumas negali būti neigiamas. Mes negalime sakyti, kad minus 3 metrai iki stotelės. Niekas taip nesako. Tai atstumas nuo čia iki taško minus 3 yra 3 ir atstumas nuo 0 iki 3 yra 3. Iš čia ir kyla tas apibrėžimas pačio modulio, kad modulis 3 yra 3 ir modulis, jeigu ten yra minus 3, irgi yra 3. Tai čia tiesiog paprastas paaiškinimas, kas tai yra modulis ir kodėl jis daro viską teigiamu, nes jis matuoja atstumą. Atstumas negali būti neigiamas. Kas liečia skaičiutuvo? Skaičiutuvas irgi puikiai skaičiuoja modulius, mes šiandien pabandysime, bet kartais tai per egzaminą nori konkretaus pavydalo ir mes ne visada galime į skaičiutuvą įmesti, nes skaičiutuvas kartais su kableliais duoda. Bet jeigu jūs norite patikrinti, tai skaičiutuvę raskite ABS. Toks turėtų būti mygtukas, kartais jis būna su šiftu, kartais jis būna atskirai parašytas, gali būti iš didžiosios raidės, bet dažniausiai pas mane va taip kaip čia parašiau. Tai pabandykite, paieškokite, jis turi prirašyti jums modulį. Gal yra skaičiutuvas, kuriame tiesiog yra iš karto ta modulio ženklas, bet šiaip ABS naudokit. Kaip atidaryti modulį? Va dabar kas būna per egzaminą, kas tikrai mums yra reikalinga, tai kaip atidaryti modulį. Pažiūrėkime bendrai. Va, mes turime A minus B. Aš aišku nežinau, kas yra A, kas yra B, tai teoriškai ten galėtų viduj būti bet kas. Ir esmė tame, kad
Mums reikia pradėti nuo klausimo, koks yra rezultatas, vat viduje. Nes manegi domina, ar ten yra su pliusais, ar yra su minusais. Tai faktiškai klausimas yra, koks rezultatas. Ir yra du atsakymai, aišku. Yra vienas atsakymas teigiamas, rezultatas su pliusu ten viduj. Ir kitas atsakymas, kad ten viduj yra minusas. Jeigu yra pliusas, tai modulį atidaryti yra labai lengva, mes tiesiog modulį trinam. Ir perrašysim, kad tai yra A minus B. O tiesiog trinat modulį ir viskas. Nėra problemų, jeigu ten yra teigiamas dalykas. Tačiau jeigu yra neigiamas, tai mums reikia ženklą pakeisti. Kaip tą padaryti? Pats paprasčiausias metodas, kad jūs apie nieką negalvotumėt, jeigu viduje yra minusas, mes vietoj modulį rašome skliaustus ir prieki prirašome minusą. O čia pats paprasčiausias metodas. Kas nori, atsiprašau, išjunkit garsą, kas ten. Ačiū labai. Taip, tai kas dabar nori iš karto atidaryti, tai galim pastebėti, kad tai yra minusas. Taip, prieš skliaustus minus A plus B. Iš tiesų tai yra B minus A. Tai kas norite iškart ir kas tą suprantate, galite tiesiog apkeisti vietomis. Bet aš siūlyčiau jums paprastesnį variantą, tiesiog yra ten neigiamas dalykas, skliaustus rašom prieki minusą, viskas. Ta prasme, net galvoti jums nereikia, po to atidarysite skliaustus ir pažiūrėsite, kas vyksta. Dabar visgi lygtis su moduliu kartais būna, bet paprastos. Tai jeigu mes turime lygti su moduliu, fx ir čia yra modulis, fx yra kažkokia funkcija, ten viduj yra tiesiog belenkas gali būti. Ir iš kitos pusės mes su jumis turime gx. Gx tai irgi kažkokia funkcija arba skaičius, tai bet kas irgi gali būti. Mes net galime prirašyti, kad iš vienos pusės yra 3, tai paimsime dar pavyzdį. Dabar du variantai, kaip ir prieš tai. Modulėje viduj gali būti atsakymas su minusu, gali būti su pliusu. Tai keliaujame į du variantus. Pirmas variantas yra, kad jeigu ten viduje yra atsakymas su pliusu, tai tada mes tiesiog perrašysim viską be modulio, taip? Jeigu ten viduje yra minusas, tai tada mes analogiškai galime prirašyti minus fx lygų gx. Tai taip pat atidarome, kaip ir čia turėjome viską. Taisyklė tokia pat veikia. Šitą minusą jūs galite, aišku, padauginti kart minus vienetą ir jis atsidurs čia, bet kad jums nereikėtų maišyti taisyklių, yra tokia taisyklė, kad mes tiesiog rašom skliaustus ir prieki minusą. Viskas. Ir jūsų modulis atidarytas, problemų nėra. Ar tai yra lygtis, ar tai yra tiesiog reiškinys su moduliu. Ir dabar parodysiu jums klasikinį užduotį, kur mes galime tikėtis per egzaminą. Tai irgi klasika. VB, pirmos dalies ypač, ir antros irgi, žinokit. Tai jau paimsiu mums žinomą išraišką su pi. Kodėl irgi per egzaminą taip dažnai naudoja pi? Dėl to, kad skaičiuotuvas jūsų tai turi pi, bet labai mažai skaičiuotuvų duoda atsakymą su pi. Dažniausiai skaičiuotuvas tiesiog skaičiuoja, ima 3,14 ir taip toliau. Dėl to jie ir duoda, kad pamatyti, kad ne viską galėtumėt išspręsti su skaičiuotuvu. Tai jeigu mes turime 3 minus pi ir modulį, ir mums reikia dabar tą modulį atidaryti. Kažkas irgi šneka, galite užmiutinti save, prašau. Ačiū. Taip, tai mes dabar turime 3 minus pi ir modulis uždėtas. Kaip atidarysim šitą modulį? Tai pagal mūsų taisyklės. Mes tiesiog, pirmas klausimas, ar viduje yra pliusas ar minusas. Įmame skaičiuotuvą ir tiesiog skaičiuojame 3 minus pi. Įvedam ir skaičiuojame. Gausis apytiksliai minus 0,14 ir ten taip toliau. Tai kadangi pas mane yra minusas, tai aš ką turiu padaryti? Aš ištrinsiu modulį ir prieki prirašysiu minusą. Ir dabar atidarysiu skliaustus minus 3 plus pi. Štai yra mano atsakymas. Galite pakeisti vietomis čia, sukeisti, jeigu reikia. Tai čia toks klasikinis uždavinukas ir
Tuom ir baigėsi teorija pirmo bloko ir mes važiuojame prie uždavinukų, kur jums irgi reikės skaičiutuvo, tikiuosi, kad jūs man čia šiandien padėsite. Važiuojame prie, va čia matote, yra B ir A lygis šalia, tai vėlgi kartoju, jeigu tai yra B lygis, nereiškia, kad jo nebus A. A lygis iš vis turi viską mokėti spręsti. Tai padarykime, mes pradėsime nuo paprastesnių dalykų. Dabar mums reikia, dažniausiai reiškinys yra supaprastinta kažkokia trumpmena. Tai mes čia turime trumpmeną 3x plus 12 ir apačioje yra x kvadratu minus 16. Ką jūs turėtumėte iškart pastebėti, kad tai yra mūsų formulė. Kažkas kvadratu minus kažkas kvadratu. Iš tiesų, aš čia galėčiau perrašyti šitą formulę, kad tai yra x kvadratu minus 4 kvadratu, nes 16 yra 4 kvadratu. Dabar aš tiesiog panaudosiu formulę, kol kas aš su skaitiklium nieko nedarau, panaudosiu formulę ir turėsiu x minus 4, x plus 4. Skliaustai su pliusais, skliaustai su minus. Dabar, kad aš kažką supaprastinčiau, taisyklė tokia, kad trumpmenai viršui turi būti daugybė ir apačioje turi būti daugybė. Aš negaliu prastinti, kada ten pliusas. Niekada taip nedarykit. Pas jūs turi būti daugybė, kad galėtumėt prastinti trumpmenas. Tai viršuje aš daugybos neturiu, bet aš galiu iškelti kažką prieš skliaustus. Tarkime, trejetą, bendrą vienetą va čia. Bendrą trejetą, gerai. Tai x plus 4 pas mane liks. Nu ir kokia sėkmė, šiaip tai egzaminas taip sukonstruotas, kad turėtų kažkas išsiprastinti, tai čia dažniausiai jums yra duoda užuomeną jau šitą formulę, kad kažkas turi būti ir viršui su x plus 4. Nu, nes kitaip tai nebūtų tiesiog jūsų užduoties. Čia visada yra kažkoks teisingas atsakymas, visada kažkas prastinasi. Tai galų gale mes čia turėsime atsakymą C, taip, jeigu taip reikėtų pasirinkti mums. Dabar mes važiuokime, čia jau turime daugiau raidžių ir aš paprašysiu jūsų pabandyti, čia ne taip, kad atspėti, o pabandyti paskaičiuoti ir panaudoti formulę, kurią mes matome čia ir pasirinkti variantą parašius man į čatą, kaip jūs galvojate, koks gaunasi atsakymas. Tai vat užuomina tame, kad čia yra kaip a kvadratu minus 1 kvadratu. Pabandykite dabar, palauksiu paskaičiuot. Puikiai, puikiai. Super. Tai vat tas principas, jis yra labai lengvas, bet labai dažnai kartuojasi per egzaminą. Tai su tuo vienetu iš vis labai paprasta, taip? Tai vat kas nori čia greitai pažiūrėti, tai a minus 1, a plus 1, net nereikėjo nieko daugiau daryti ir mes viršuje turime, kad išeina skliaustas. Tik atsargiai, jeigu viršuje nieko nebeliko, tai čia nereiškia, kad ten nieko nėra, ten yra vienetas, taip? Bet čia jūs puikiai viską ir parašėt. Super. Dabar sunkinam biškį lygį ir pažiūrėkime, ką mes turime čia. Čia mes turėsime sunkesnį variantą, kai mums reikia panaudoti formulę ir gal ne vieną kartą, gal kelis kartus reikia formulę panaudoti. Apačioje aš formulių nematau, nes su pliusu aš nežinau formulių. Dabar viršuje aš tikrai galėčiau pamatyti formulę. Bet kokia tai būtų formulė? Man reikia, kad kvadratai būtų, taip? Bet ašgi galiu įsivaizduoti, kad čia yra a ketvirtojų kvadratu minus b ketvirtojų kvadratu. Nes kada pas mus yra skliausta ir dar laipsnis, ten daugybė vyksta tarp šitų. Tai primenu savybę, mes šiandien irgi šitą savybę prisiminkim greitai. Gerai, tai dabar aš tada viršuje galiu tą formulę panaudoti su skirtumais, taip? Tai dabar rašome, kad pas mus yra a ketvirtojų minus b ketvirtojų ir skliaustas su pliusu. Tuo tarpu mes čia vardiklėje turime jau ką galėčiau išsiprastinti. Matote, kai daugybę tada galim prastinti, tai skliaustai su pliusais išeina. Ir dabar jums vėl reikia panaudoti formulę antrą kartą. Kadangi a ketvirtoji minus b ketvirtoji tai yra kaip a kvadratu ir kvadratu minus b kvadratu ir kvadratu, tai aš vėl, apačioje pas mane va šitas skliaustas, tai aš vėl naudoju formulę. Ir aš turėsiu a kvadratu minus b kvadratu, a kvadratu plus b kvadratu. Nu ir apačioje
irgi skliaustai sutampa, kas daro man galimybę daryti taip. Dabar iš šitų atsakymų, tai kurį mes pasirinksim, nes atsakymas biški kitų pavydalų, taip pateiktas, tai labai greitai, taip, jau kažkas čia spėjo surašyti man pilną atsakymą, kol raidžių neparašiau. Bet jo, kartais tai mes visada turime skaityti, kokiu pavydalu pateiktas tas atsakymas. Nes jums tai labai svarbu. Per egzaminą kartais būna, kad supainioto irgi klausimus suformuluotas ir mums reikia atkreipti tai dėmesį. Labai gerai. Ir dabar prieiname prie užduoties, kur yra ta klasika. Nenoriu tikėtis tokio B lygyje, bet šiaip nieko sudėtingo kaip ir nėra. Pabandykime mes dabar panaudoti tą triuką, kad mes tiesiog įsivaizduojame, kad viršuje tai yra formulė. Formulė yra pas mus šaknis iš b kvadratų minus vienetas kvadratu. Čia yra 1 minus šaknis iš b. Dabar aš naudoju formulę ir galiu gauti du skliaustus. Skliaustai su minusu ir su pliusu. Bet vienas niuansas. Visgi tai nėra tas pats, kaip šaknis iš b minus 1, tai nėra tas pats, kaip 1 minus šaknis iš b. Su pliusais tai galim keisti vietomis, niekas nesikeis, 2 plus 3 ar 3 plus 2 nesvarbu, o su minusais tai truputį yra skirtumas. Ką daryti? Jūs galite sukeisti vietom, jeigu norit, bet kur, galite čia, galite viršui, tik vieną taisyklę. Jeigu jūs norite pakeisti ir sukeisti vietom, jums reikia minusą į priekį iškelti. Bet jūs tą laisvai galite daryti. Gerai, aš minusą priekį prirašysiu dabar. Ir sukeisiu vardiklyje vietomis. Skaitiklį perrašysiu, o vardiklyje jau bus pas mane šaknis iš b minus vienetas, kaip man reikia. Tada skliaustai išeina ir mes turime, bet nepamirškite, kad šitas minusas, jis yra prieki visko. Jis nėra atskirai ir jums reikia atsakymą rašyti minus šaknis iš b ir minus vienetas. Tai štai toks būtų atsakymas. Čia ta klasika, apie kurią aš šnekėjau, kas tikrai gali pas mus būti per egzaminą. Ir dar vienas klasikinis, mes jau esame pasiruošę tokiam atvejui. Tai dabar aš irgi labai, norėčiau jūsų paprašyti, žinokit, pabandykite šitą padaryti. Modulį reikia atidaryti pas mus, taip, mes šiandien jau šitą modulį rašym, 3 minus pi, kaip jis atidarosi. Ir tada iš šitų variantų aš visgi jums pažymėsiu, kad tai yra A, B, C ir D, tarkim, atsakymai. Tai pabandykite parašyti man, kuris atsakymas pas mus čia gaunasi. Aš būtinai parodysiu, bet pradžioje atidarykite modulį, o po to naudojame tą triuką su šaknim. Kažkas gavo A, kažkas gavo C. Skirtingos nuomonės čia turim. C. Kol kas tai panašu, kad kas A ir C. Kažkaip kitų variantų mes čia neturim, bet dauguma čia, ir C ir A yra. Tai visgi tada paaiškinsiu, kad būtų teisingas atsakymas pas visus. Dabar, kaip ir buvo jau su moduliu, taip, mes jau žinome, kad viduje yra minusas, tai reiškia, aš turiu atidaryti modulį kaip skliaustus prirašyti ir priekį parašyti minusą. Apačioje aš kol kas palieku taip, kaip yra. Dabar viršuje atidarau skliaustus ir aš turėsiu minus 3, faktiškai aš čia turėsiu minus 3 plus pi ir aš dabar sukeisiu vietomis, kad man paprasčiau būtų pi minus 3. Kad gražiau būtų, kad gražiau pagal formulę, nes taip tai tikrai rašyti paprasčiau būtų. Ir dabar mes naudojame tą triuką, kad mes tiesiog šaknį iš pi darome kvadratu ir minus šaknis iš 3 kvadratų. Dėl to, kad namiokas į tą yra tiesiog, kad apačioje yra kažkas su šaknim, tai čia ne šiaip jūs turite sugalvoti tokį dalyką, jūs galite remtis čia savo intuiciją. Tai kągi, tai mes tada turėsime šaknį, parašysiu aš jau čia, turėsime šaknį iš pi minus šaknis iš 3 ir su pliusais.
kaip ir sakiau, kad skirtumo nėra ar šaknis iš 3 plus šaknis iš pi arba atvirkščiai, nes su pliusu nereikia jokio minuso priekį kelt. Tai dėl to mes čia gražiai galime su pliusu skliaustą ir panaikinti. Ir atsakymas tikrai yra C. O kas norėjo sukeisti vietomis, tai turbūt ir gavote šitą atsakymą. Nors nežinau, turėtumėt gauti šitą atsakymą. Bet matote, čia jau visi atsakymai jūsų laukia. Ant kiekvienos klaidos jau laukia tas atsakymas. Jeigu irgi apgalvotai tai daro, pažiūrėję, kiek jūs galite padaryti klaidų, kur ir kiša tokius atsakymus. Tai va, tai tikiuosi su šitą klasiką mes dabar susipažinom. Dabar noriu parodyti vieną sunkesnį, kuris irgi noriu pasakyti, kad šitas uždavinukas buvo vertas, vienas taškas buvo duodamas už jį ir jis nėra korektiškas pilnai. Deja, mūsų egzaminuose dabar yra tokių užduočių ir kartais jums gali atrodyti, kad jūs net užduoties negalit suprasti arba kažkas čia ne taip. Tai žinokit, gali būti, bet irgi, jeigu užduotyje kažkur yra klaida, arba užduotis yra blogai suformuluota, arba galima interpretuoti dviejopai, tai po jūsų egzaminą vis tiek labai daug dėstytojų, mokytojų peržiūri egzamino užduotis. Ir tada rašo į NŠA akademiją, tai tiesiog visus informuoja, jeigu tikrai buvo galima išspręsti ir kitaip užduotį. Ir tada, jeigu jūs ten kažką parašyt, jums pagal instrukciją turėtų būti priskirtas balas. Tai net jeigu jūs neteisingai išspręsit, kažką parašysit, o užduotis bus nekorektiška, tai jums duos tą balą. Arba tiesiog vieną užduotį išims iš visų užduočių. Ir tada automatiškai gaunasi, kad pas mus kiekis užduočių taškų sumažėja, tai jūs visi daugiau gausite taškų. Bet parašykite kažką bent, nepalikite tuščių vietų, niekada nepalikite, visada kažką prirašykite. Tai dabar mes turime, kad mums reikia panaikinti iracionalumą trumpmenoje. Mes naikiname iracionalumą dažniausiai, kai turime šaknį, o čia turime kubinę šaknį. Ir ką čia reikia tada daryti? Tai čia mums prireiks tos formulės su kubais. Man labai primena tą formulę, kur yra du skliaustai, aš dabar ją čia pakartosiu, taip, kur yra a kubu minus b kubu. Nes jeigu aš tokį variantą čia gausiu, tai kubas panaikins mano šaknį kubinę ir tada aš būsiu laiminga, panaikintas bus iracionalumas. Bet ko man trūksta? Šita formulė yra, kad pirmas skliaustas yra tiesiog a minus b, o po to eina a kvadratu plus ab plus b kvadratu. Tai ko man iki pilnos laimės čia trūksta? Man atrodo, kad šitą skliaustą aš jau turiu, kad čia yra tas a minus b. Ir dabar aš norėčiau dadaugint kart šitą dalį, kad pas mane susitrauktų viskas į formulę. Tai kadangi man reikia dadauginti kart šitą dalį, tai a pas mane yra vienetas, o b pas mane yra šaknis kubinė iš m. Tai dabar aš konstruoju tiesiog tą skliaustą, kart ką aš dauginsiu, kad iracionalumas pas mane būtų panaikintas. Dabar perrašysiu, ką aš jau turiu skaitiklyje, perrašysiu, ką aš jau turiu vardiklyje ir visur aš turiu padauginti kart. Ir dabar rašau skliaustus. Tai dabar eina a kvadratu. Taip, a pas mane vienetas, vienas kvadratu. Toliau pliusas. Dabar eina pas mane a kart b. A kart b yra vienas kart ir čia pas mane šaknis m trečio laipsnio. Ir po to plius b kvadratu. Faktiškai tai rašau, kad pas mane b yra toks dalykas ir kelių kvadratų. Ir viršuje aš tiesiog tą patį skliaustą tai irgi turiu padauginti. Tai aš jau dabar be vienetų rašysiu, kur galiu, kad būtų sutvarkytas variantas. Ir čia m, čia 3 ir čia tas dvejetas jis galėtų kaip ir čia ateiti. Dabar žiūrėkite, atidarykime skliaustus. Apačioje mes jau panaikiname iracionalumą, viskas ok. Tai aš žinau, kad rezultatas kažkoks toks turėtų gautis. Tai aš noriu pažiūrėti, kas čia pas mane skaitiklyje liks. Tai atidarome skliaustus, dauginame. Kas pas mus bus? Pas mus bus a dabar šaknis iš 3 kart vienetas, o ne iš 3, o 3 laipsnio šaknis kart vienetas, tai taip ir liks.
Plius tada bus A. Šitą šaknį turim kart. Ir tokia pat šaknis. Tada plius ir turime A. Ir dar šaknį. Paskutinis va šitas dalykas. Taip, atidarėm skliaustus. Dabar aš tik sutvarkysiu, ką aš čia turiu. Šiaip iš visur aš galėčiau A atgal prieš skliaustus parašyti. Nes man reikės parašyti, koks tai dalykas yra A, tame ir yra klausimas. O aš turiu gauti tik su M atsakymą. Čia nais. Tai gal aš A tada prieš skliaustus grąžinsiu, nes visur aš turiu A prie kiekvieno iš šitų dalykų. Tai kas liks? Liks šaknis iš M. Liks tada dar čia padauginam. Gauname, kad tai yra šaknis. Trečias laipsnis, o M kart M yra pas mus M kvadratu. Plius, o čia mes gauname, kad yra šaknis trečio laipsnio M kart M kvadratu. Kas iš tiesų yra M kubu. Kas iš tiesų yra tiesiog pas mus M. Nu ir ką mes matome? Mes matome viską, ką mes turėjome gauti, bet galime pastebėti, kad visur aš čia gavau pliusus, o čia turi būti visur minusai priekį. Tai reiškia, mano A yra minus vienetas, nes atsakymas toks pats, bet visur minusai. Jūs, kodėl aš pasakiau, kad šita užduotis yra nekorektiška? Dėl to, kad jūs man galite dabar pasakyti, o kurgi yra tas vardiklis? Nu šiaip, mesgi kažkaip apie jį pamiršom ir ėjom skaitiklį žiūrėti. Vardiklis teoriškai irgi turėtų eiti, bet ten gaunasi po to sampratavimo uždavinys, kuris tikrai ne vieno taško turėtų būti vertinamas. Ir net 12 klasiai galėtų tokį duoti už 3 taškus pilną įrodymą, kodėl A yra minus vienetas. Tai aš aiškinu tik, kaip jums reikia sampratauti, jeigu jūs tokį pamatysit. Iš kitos pusės 1 taškas, ir nieko tokio su tuo 1 tašku. Gerai, kad už 1 tašką, o ne už 3, taip, ir nepraradome 3 taškų. Taip mes baigėme bloką su šaknimis, su formulėmis. Ir man atrodo, kad dabar mes greitai prabėgsime modulį, bet čia man reikės jūsų pagalbos. Man reikia, kad jūs įstatytumėte skaičiatuvą ir pasakytumėt man, koks čia atsakymas. Nes skaičiatuvas labai gražiai naikina modulius ir skaičiuoja reiškinius, jeigu yra kvadratinė šaknis. Neskaičiuoja, jeigu kubinė. Tada jau reikia pačiam skaičiuoti. O jeigu yra kvadratinė, tai viskas yra paprasta. Tai pabandykite įvesti į skaičiatuvą ir pasakyti man, kuris iš šitų atsakymų tiks. Kažkam skaičiatuvas čia, C čia iš prieš tai buvo. Matote, kaip gražiai. Tikrai galite tikėtis tokių užduočių, kad skaičiatuvas jums padės. Turbūt matėt, per bandomą irgi buvo tokių. Dabar vėl bandome čia šitą dalį padaryti. Įvesti į skaičiatuvą ir irgi turėsime atsakymą. Čia labai gražiai viskas išsiprastins ir irgi turėtumėt gauti gražų atsakymą įvedus viską į skaičiatuvą. Bet atsakymas gavau. Beje, kažkas mačiau rašė dėl skaičiatuvo, kurį skaičiatuvo naudoju aš. Aš naudoju Casio FX570ES+, bet kas mėgsta skaičiatuvus, kurie dar skaičiuoja lygtis, mano irgi skaičiuoja lygtis, bet reikia pačiam viską kaip ir vieną pusę perkelt. Bet aš dar siūlyčiau modulį tas, kur yra FX991. Turbūt girdėtas jums modulis. Toks yra 991ES plus 2. Yra ir dar geresnis, bet šitas turėtų kainuoti apie 36 eurus. Kažkas iki 40, yra ir tokių, kur kainuoja jau 50 kažkiek eurų. Nežinau, ar jums reikia tokių. Šiaip, tai irgi pagalvokit, bet tikrai ir šitas jums užteks šitų skaičiatuvų per egzaminą, daugiau nereikia. Gerai, ir paskutinis momentas, dabar pabandykite įvesti, kai yra kubinė šaknis į skaičiatuvą ir pažiūrėkite, ką jis jums duos. Nes deja, ne viską galime išspręsti
Ir pabandykite, va, tiesiog jums tikriausiai atsakymas bus kažkoks su kableliu. Kam rodo gražiai, tai galite parašyti, bet man atrodo, mano skaičiuotuvas nebent nerodo tokių atsakymų. Tai patikrinkit ir parašykite man į chatą, ką jūs gavote. Žinau, kad dar, prasideda -2 ir, vat neskaičiuoja, matėte, kad skaičiuotuvas ne visur mums gali padėti. Ką daryti? Visų pirma, jeigu jūs turite atsakymus, jūs galite kiekvieną iš šitų atsakymų įvesti į skaičiuotuvą ir pažiūrėti, ar jis vat sutampa su tuo -2, 7, 7 ir taip toliau. Variantas. Jeigu yra atsakymų variantai ir jūs nenorite galvoti, tai visai irgi reikia suktis kaip tik galim. Dabar kaip reikia spręsti? Tai vėlgi atidarome modelį, mes tiesiog reikia paklausti savęs, koks ten yra ženklas. Tai jūs galite tiesiog skaičiuotuvo parašyti šitą dalį, šaknį iš 25 minus 6 ir jūs gausite apytiksliai skaičių, kuris yra su minusu ten. O čia akivaizdžiai aš jau matau, kad minusas skliaustusi. Tai kaip atidarau aš tą modelį, tai jeigu minusas, tai aš rašau minusą prieš skliaustus. Perrašysiu visą mano modelį ir tada čia aš turiu rašyti minusą prieš skliaustus. Bet dar minusas, kuris stovėjo priekį, jis kaip stovėjo, taip ir stovės. Jis čia nieko mums nedaro. Tai rašau kaip ir dar vieną minusą. O minusas kart minusas, tai jūs žinote, kad tai bus pliusas. Tai atidarau skliaustus minus šaknis iš 25 plus 6 ir tada ten pliusas 2 šaknės iš 25. Dabar turime, kad minus šaknis plus 2 tokias šaknis. Tai gaunasi, kad bendrai mes turėsime tiesiog, palaukite, kiek pas mus čia. Oi, va čia padariau jau klaidą su tais minusais ir aš sakau, kad labai sunkiai. Žiūrėkite, va čia minusas buvo prieš, viduj, taip, ir mums reikėjo prieki prirašyti minusą. Tai čia kaip ir 3 minusai. Va šitas minusas, kuris stovėjo čia. Tada aš skliaustu, geriau suskliausti, žinokit, ir tada prieki minusas. Nes gaunasi, kad gausis pliusas ir tada vėl minusas. Tai va tokia čia biški košė, bet tada minus šaknis, minus 2 tokios pat šaknis, tai minus 3 šaknis ir tada plus 6. Tai aš gavau šitą variantą C. Kaip pavyzdys, kad skaičiuotuvas mums padeda, bet ne visur padeda, bet jeigu spėliot čia atsakymus, jūs irgi galite, kodėl, iš kur modulis, taip minusas, jeigu modulis. Tai čia dabar klausimas parašytas, ar dar kažkam neaišku, kas čia atsitiko. Parašykit, kam neaišku, aš dar gražiau paaiškinsiu, jeigu reikia. Va šitą dalį, ar visi supratot? Kodėl čia tokia kaip 3 minusai pas mus gavosi. Taip, gerai, tai aš čia neskubėsiu, užrašykim kaip buvo, taip. Minus, gerai, aš čia šitą pirmą jau galiu atidaryti, taip. Tai parašyti tiesiog, kad čia yra minus šaknis iš 25 plus 6. Dabar, žiūrėkite, aš atidarinėjau šitą modelį. Kokia yra taisyklė? Taisyklė yra tokia, kad jeigu ten minusas, tai aš turiu parašyti viską, kas buvo, kaip ir buvo. Tiesiog. Tada prieki prirašyti minusą ir va čia modelis mano atidarytas. Pagal taisyklę tiesiog. Bet tas minusas dar buvo prieki. Čia buvo kaip veiksmas. Jis nebuvo, kaip viduj modelio. Tai va ir gaunasi, kad minusas ant minuso žaidžia ir duoda pliusą, o tada pliusas ir dar šitas minusas galų gale pas mus duoda minusą. Tai dėl to bus minus 2 šaknės iš 25 ir tada aš turiu minus 3 šaknės ir plus 6. Kodėl atsakymas C? Aš čia pakeičiau vietomis. Tai tiesiog. Ir viskas, žinokit. Tada 6 minus 3 šaknis iš 3. Nes vėlgi primenu, ženklas skaičius, jis eina prieš skaičių. Ir viskas. Ir jūs gausite trečią variantą. Vat tokį.
Gerai, tai mes turime biškį čia paskubėt, nes negalvojau, kad taip ilgai čia spręsiu, rodysiu, bet mums dar labai daug darbų. Tai pabandykime mes dabar labai greitai prisiminti laipsnius ir šaknis. Kas yra ganėtinai svarbu, kad jums reikia žinoti, kaip atrodo kiekviena formulė, taip, klasikinės formulės. Ir aš labai greitai čia dabar jums parodysiu ir priminsiu, taip, kad jeigu mes turime skaičių ir yra nulinis laipsnis, čia yra tiesiog taisyklė pagal defaultą, bet kuris skaičius nuliniam laipsniui gaunasi vienetas. Ką daryti, jeigu man reikia pakelti skaičių ir minusinis laipsnis? Skaičių reikia apversti. Ir taip naikinamas mūsų kaip minusas. Tai jau bus n tiesiog laipsnis. Kas jeigu pas jūs yra trumpmena ir minusinis laipsnis minus n? Tai tada trumpmeną reikia apverst ir laipsnis bus jau su pliusu. Tai čia tokios taisyklės ir dabar ką mes turime bendrai žinoti. Jeigu yra am kart an, bendras pagrindas, va šitas dalykas vadinasi pagrindu, tai mes turime susumuoti m plus n. Jeigu mes turime dalybą, tai tada mes turime laipsnius atimti. Ir va čia svarbus momentas iš VBA. Labai dažnai būna, kad jums rašo, tarkim, 2x plus 2x plus 1. Ir taip kartais norisi, taip, čiagi reikia tiesiog parašyti, kad tai yra dvejetas ir susumuoti ten laipsnius. Bet tai nėra tiesa, nes taisyklėje turi būti sandauga šitoj vietoj. Mes negalim sumuoti. Tai visada tik jeigu yra daugyba. Tas pats su dalyba būna. Tai čia toks tiesiog svarbus aspektas. Dabar šiandien mes jau naudojame šitą dalyką, kad am-tuoju ir n-tuoju yra pas mus sandauga, reikia sudauginti. Ir taip pat, jeigu pas mus yra a kart b, va čia pagrindai jau skiriasi, taip, bet laipsnis vienas. Tai aš galiu išrašyti, kad tai yra a m-tuoju ir b m-tuoju. Ir paskutinė savybė, taip greitai prabėgsime, a dalint iš b, vat jeigu dalyba irgi ir bendras laipsnis. Tai jeigu dalyba ir bendras laipsnis, tai analogiškai aš galėčiau a m-tuoju parašyti ir b m-tuoju irgi. Ir palikti dalybą. Visos šitos formulės, ką mes dabar pakartojame, yra be lygio formulių lape. Tai jeigu jūs belygis, sakau, atspausdinkit savo, raskite ir ten nesurašytas taip vat gražiai stulpeliu, ten surašytas kaip eilutė. Tai dėl to reikia labai gerai orientuotis. Tai siūlyčiau jums peržiūrėti. Ir dabar parodysiu klasikinę užduotį, kur mes VBA klasika, tokia mūsų rubrika šiandien. Būna, kad parašyta taip. 3x plus 3x, vat apie ką ir šnekėjau, kad ten negalima dabar rašyti, ir plus 3x. Tai kągi daryti, jeigu aš negaliu pagal šitą savybę viską sudėti, tai man tiesiog taip nepavyks. Ką daryti? Tai yra iš tiesų toks dalykas, kad tai yra kaip x plus x plus x. 3 vienodus dalykus reikia susumuoti. Tai gaunasi, kad tai yra tiesiog 3 kart 3x. Ir viskas. Ir dabar, kada aš turiu 3 kart 3x, 3 tai yra 3 pirmojų laipsnių. Taip? Tai dabar aš tiesiog galiu jau naudoti šitą taisyklę, nes yra daugyba. Ir tada čia bus 1 plus x. Tai va taip gražiai reikia šitą dalį spręsti. Jeigu pamatysim. Šiandien pamatysim. Dabar sąryšis tarp laipsnių ir šaknų. Taip, b pakelta praeitam. Tai palaukite. Va čia. M. Aš pamiršau, atsiprašau, čia kažkaip paspaudžiau atgal ir išsitrynė M. Ačiū. Gerai, tai važiuojame toliau. Kaip mes prie šaknų atkeliaujame? Yra toks sąryšis labai svarbus, laipsniai ir kaip mums pereit prie šaknų ir atgal. Tai yra toks sąryšis m dalint iš n, jeigu jūs turite trumpmeną, tai čia yra tas pats, kaip ir dabar pereinam prie šaknų. N jūsų keliauja čia, o m jūsų keliauja čia.
Man asmeniškai visada paprašiau dirbti su laipsniais. Vat nežinau kodėl. Man šaknys nepatinka. Man atrodo, ten per sunkiai viskas gaunasi ir aš labai dažnai, turint šaknį, verčiu į laipsnius. Nu, čia mano pasirinkimas, bet jūs irgi galite tą daryti. Nu, tarkime, jeigu aš turiu kažkur, vat kaip mes prieš tai turėjome, taip, šaknį, vat čia, vat tokia šaknis buvo. Tai kaip man reikia į laipsnius pereit, tai aš rašau M, dvejetas, kuris prie M, jis eina į skaitiklį ir trejetas eina į vardiklį. Tai čia va toks paprastas pavyzdys. Ir dabar mes atkeliaujame prie šaknų. Visgi irgi užrašysime kiekvieną savybę šaknų. A lygis nieko neturi formulių lape, nei šitos formulės nieko, B lygis turi. Šita formulė irgi bus formulių lape. Tai važiuojame prie šaknų. Labai greitai pakartokime, kad visgi šaknis irgi vienas svarbus momentas. Yra apibrėžimo sritis atsiranda. Va tai labai, labai svarbu. Apibrėžimo sritis. Jeigu mes turime šaknį ir čia yra lyginis skaičius, kas vat nežino, 2n dažniausiai žymi lyginis skaičius, lyginis. Lyginio laipsnių šaknis. Nu, dažniausiai pas mus būna šiaip kvadratinis šaknis arba 4 laipsnių mokykliniai matematikoje. Tai ir čia yra A. Tas A skaičius būtinai turi būti daugiau arba lygus už 0. Va čia yra apibrėžimo sritis ir visada turite apie tai galvoti. Matote lygtį, matote bet ką, matote ir yra šaknis, visada galvojate ir tikrinate, ar ten nėra to minusinio skaičiaus. Kaip tą patikrinti su skaičiutuvu? Tarkime, jūs sprendžiate lygtį. Vat įsivaizduokite, išsprendėt lygtį. Gavote atsakymus. Visada sakau, kad atsakymus reikia įstatyti atgal į lygtį. Nu, jums nesunku pastatyti į skaičiutuvą ir pažiūrėti, ar veikia. Tai jeigu jūs įstatote atsakymą ir jums skaičiutuvas rašo error, tada reiškia, kad kažkas blogai su apibrėžimo sritim. Pabandykite dabar įstatyti į skaičiutuvą, nu tarkime, šaknį kvadratinį iš -2. Ir vat pažiūrėkite, kad jis jums rašo būtent šitą žodį error. Čia reiškia, kad tokio veiksmo matematikoje nėra. Jo negalima tiesiog naudotis. Taip pat jūs gausite errorą. Jeigu jūs padalinsite iš 0, padalinkite 2 iš 0, nu nesvarbu ką, jūs žinote, iš 0 dalinti negalima, tai irgi gausite errorą. Ir logaritmas. Tai 3 dalykai, kas liečia apibrėžimo sritį. Čia dabar mes šnekam jau bendrai apie lygtis ir neligybės, bet turbūt kažkaip daug kam kelia nerimą ir problemas, kai reikia rasti apibrėžimo sritį. Bet man atrodo, čia yra paprasčiausias dalykas. Mes dar apie tai pašnekėsime, jeigu prisijungsite prie paskaitos apie funkcijas. Čia bus kita paskaita. Ten tai šitą momentą mes dar labiau aptarsime. O dabar greitai bėgame prie mūsų šaknų. Tai jeigu pas mus yra, dabar aš rašysiu bendrai, nekreipsiu dėmesį ar lyginis laipsnis ar nelyginis. Žiūrėkite, jeigu pas mus yra šaknis ir tada toks pats laipsnis čia, tai mes tiesiog turime, kad tai A. Tai tas n panaikina, nu kaip šitą. Ir gaunasi, kad mes tik A turime. Ir va čia tas momentas. Jeigu pas jūs yra čia 2n lyginis laipsnis ir va čia 2n, tai jūs panaikinti negalite tiesiog, jūs turite prirašyti modulį. Va čia yra labai svarbus momentas irgi, ant ką bando pagauti per VBA pirmą dalį ir antrą. Kaip pavyzdį pateiksiu dabar, va irgi kaip tokia klasika, mes šiandien žiūrėsim, bet pavyzdys. Va turime, tarkime, va taip parašyta. -7 ir čia 4 laipsnis. Teoriškai pagal pirmąją taisyklę aš turėčiau pasakyti, nu tai 4 išeina ir atsakymas bus -7. Bet ar gali būti lyginio laipsnio šaknies atsakymas su minusu? Negali būti. Tai dėl to čia jūsų modulis turėtų jūsų apsaugot. Dar parodysiu klasikinę užduotį, kaip jūs galite pamatyti ir kokiu formatu per egzaminą šitą momentą, bet čia vienintelis momentas, kur tas modulis yra labai labai mums svarbus. Toliau, kas liečia savybės, tai mes turime šaknį, jeigu turime vieną ir tą patį laipsnį šaknies ir turime sandaugą, tai jūs galite tiesiog rašyti po viena šaknim. Tas pats su dalyba. Jeigu mes turime čia šaknį ir čia šaknį, laipsnis šaknies sutampa, tai mes galime rašyti dalybą kartu, kad čia yra tiesiog A iš B.
Ir vienas momentas, kurį mes kaip ir aptarėm jau, bet jeigu va čia yra n, čia yra tarkime k, tai čiagi tas pats yra kaip tą k prirašyti va čia šalia šito skaičiaus. N, o čia ak. Ir viskas. Dar svarbus momentas, kada yra šaknis ir viduj kita šaknis, tai tarkime n, o čia k, mes tada turėsime sandaugą n kart k. Čia labai panašus momentas į tą, kur turėjome a n-tuoju ir dar m-tuoju, kad reikia sudauginti. Tai va čia irgi reikia. Ir paskutinis, kad jūs galite taip pat prastinti. N kart m, tarkim, yra parašyta ir čia yra a, tarkim, k kart m. Tai tas m kaip ir gali prastintis. Tai va irgi toks, kartais būna naudinga savybė, bet kaip ir sakiau, aš visada į laipsnius pervedinėjau ir man kažkaip paprašiau su laipsnių savybėm. Visas šitas savybės yra formulių rinkinyje B lygio. A lygis nieko visiškai neturi, bet B lygis, prašau, pažiūrėkite. Ir ta VBA klasika žadėta. Jeigu mes turime šaknį, ir va čia yra parašyta šaknis iš 3 minus 2 kvadratu. Ir mes pagal tą savybę pirmą labai norime pasakyti, tai viskas, čia kaip ir dvejetas, čia dvejetas išeina ir mes labai gražiai tiesiog turime šaknis iš 3 minus 2. Ir tai bus klaida. Dėl ko? Dėl to, kad pradžiai mes turime pagalvoti, koks čia gaunasi atsakymas. Jeigu jūs paskaičiuosite, kiek yra šaknis iš 3 minus 2, tai jūs turėsite, kad tai yra minus 0,27 apytiksliai. Kas yra su minusu? Tai reiškia, kada jūs traukiat irgi lyginis laipsnis, taip, jūs turite prirašyti modulį. Nes jūs kitaip parašyt, kad kvadratinė šaknis ir jinai lygi minus 0,27. Negali būti kvadratinė šaknis su atsakymu minusu. Tai čia reikėtų modulio. O kaip modulį atidaryti, jūs žinote, šitą modulį gražiai ir skaičiatuvas sudarys, tai bus 2 minus šaknis iš 3. Čia jau taip greitai, jeigu peršokt minusą ir atidaryti skliaustus. Tai kągi, važiuojame greitai mes prie užduočių, pradėsime nuo paprastų ir pajudėsime, pažiūrėsime, kas dar būna. Padėkite man tada dabar pagal savybės paskaičiuoti ir pasakyti, kuris iš šitų atsakymų turi būti čia. Pradžiai dauginam, po to dalinam. Tai pagal savybės. Kažkas gavo A atsakymą, A. C, vat jau turime prieštaravimą, palauksim dar nuomonę. Vat pradžiai pradėjome nuo A, po to visi kažkaip persigalvojo ir pagalvojo, kad visgi C. Tai taip, atsakymas C, jums reikia tiesiog iš eilės. A yra 3 plus 5, taip, ir po to gaunasi minus 6. Va čia tas minusas, kuris prie kito atsakymo turbūt ir privedė, kas pasirinko A, tai jo atsakymas C bus. Tai čia tiesiog atsargiai. Per egzaminą būna ženklių klaidų. Tikrai būna ir bus pas jūs. Mūsų tikslas, kad jų būtų kuo įmanoma mažiau padaryti tokių klaidų. O kad jūs per egzaminą vienetą plus dvejetą ir gausite 5, tai čia 100% tai bus. Bet kad tik mažiau tokių būtų. Dabar pažiūrėkime šitą jau A dalį, bet B lygis irgi gali tokį gauti. Mes turime dabar iš eilės čia paskaičiuoti ir dar turime šaknį. Aš darau pasirinkimą ir jūs jau žinote, kad šitą šaknį padarysiu per laipsnį, perrašysiu. Tai žiūrėkite, 3 čia 1/9 kart 3 čia yra 2/9, tai čia galiu iškart pliusą parašyti, taip, nes čia sandauga. Ir tada šitą šaknį aš tiesiog perrašysiu, kad tai yra 3 ir čia yra 1/3. Kaip laipsnį. Dabar aš tiesiog paskaičiuosiu, kas yra iš mano kairės pusės. Tai bus 3, 1/9 plus 2/9, šiaip galiu iškart rašyti, kad čia 3/9, taip. 3/9 tai čia 1/3. Tai iškart ir taip parašysiu. Ir tada plus dar 1/3 čia reikia. Tai 2/3, taip. Tai pas mane yra 3 ir 2/3. Dabar iš kitos pusės aš turiu kaip ir 9. Man reikia, kad 9 būtų. Ką reiškia šitas dvejetas?
Šitas dvejetas ir trejetas. Trejetas tai mes galime perrašyti, man reikia perrašyti, kad devynetas būtų pagrindas. Tai iš tiesų tai yra devynetas, arba gerai, tai yra 3 antruoju ir 1 trečioji. Nes kada aš sudauginsiu, taip, 2 kart 1 trečiąją, aš gausiu 2 trečiasias. Tai kaip ir vat šitą momentą galima tiesiog perrašyti, kad tai yra kaip ir 2 kart 1 trečiąją. Dėl ko aš tai padariau? Nu, dėl to, kad 3 antroji yra devynetas ir man labai patogu dabar matosi, kad tai yra čia 1 trečioji, o čia reiškia, kad tas kvadratukas, tai atsakymas bus 1 trečioji. Bet kas įdomu, per egzaminą šitas uždavinukas buvo neteisingai pažymėtas atsakymas. Ir čia atsakymas turėjo gautis, man atrodo, čia žinote, ką padarė? Arba 2 trečiasis, arba kažkas tokio, dėl to, kad iš šitos pusės irgi padarė 3. Patys paprašė, kad pagrindas būtų devynetas, o atsakymai rašė lygtais ten 3 turėtų būti. Tai visiems užskaitė šitą tašką, jeigu ką. Bet darykite geriau teisingai, kaip jie čia rašo. Bet tiesiog, kad žinotume, taip gali būti. Jeigu ką, vis tiek gausite taškų. Dabar šitas labai panašus, arba jis ir buvo per bandomąjį, tai čia toks momentas, kad pas mus yra AA, taip. Ir vat, aš noriu akcentuoti vieną dalyką. Jeigu aš perrašysiu vietoj A3 antrojų, taip, ir tada perrašysiu dar vietoj A3 antrojų, tai čia nėra tas pats, kaip 3, 2 kart 3 kart 2. Dėl ko? Dėl to, kad nėra skliaustų. Pas mus savybėje yra skliaustai, čia nėra skliaustų. Tai reiškia, aš negaliu dauginti. Yra veiksmų tvarka. Pradžioje aš turiu šitą padaryti, po to šitą atlikti ir tada pakelti to laipsniu, nes veiksmų tvarka galioja. Tai dabar pas mus taip, jau kažkas rašo, kad C variantas D, bet aš sakyčiau, kad variantas turėtų gal D gautis, nes 3 kvadratų pas mus yra devynetas, taip, o šitas 3 kvadratų, tai galime irgi kaip 3 kvadratų paliekam, taip, o čia jau yra devynetas. Va čia jau dauginam, nes 3 kvadratų buvo apačioje ir tada dar 9 laipsnis atsirado. Tai čia teisingas atsakymas D. Tai vat nemaišykite, negalima tiesiog visko ten sudauginti. Jeigu yra skliaustai, darome tiesiog tą tvarką, kaip ir tarėmės. O dabar klasikinės, kurį aš tikiuosi jūs man galėsite teisingai parašyti. Kaip šiandien jau minėjau, kada yra pliusas, kartais norisi panaudoti tą savybę ir susumuoti laipsnius irgi, bet mes negalime to daryti. Tai parašykite man, kaip jūs manote, koks čia turėtų gautis atsakymas. Va čia tokia klasika pas mus. Kažkas mano, kad B atsakymas, kažkas mano, kad C. Ar turėsime dar daugiau variantų? C, už B, kol kas nežinau, kas laimės, kuris atsakymas. Visgi čia yra skirtingo, ne? C ir B. Tai pažiūrėkim. Pažiūrėkim, klasika tame, kad tai yra kaip x plus x, tas pats plus tas pats. Ir aš rašyčiau, kad tai yra 2x, taip? Tai taip parašau, kad tai yra 2 kart, o mano x yra toks dalykas. Ir dabar mes žinome taisyklę, kad jeigu pagrindas sutampa, tai mes turime sumuoti laipsnius, bet jūsgi neturite 2 kart 2 padauginti, jums nereikia. Jūs turite parašyti bendrą pagrindą ir tada 1 plus ir čia 2, 0, 0, 5. Tai iš tiesų atsakymas yra B. Tai va, tai čia pagal taisyklės viską taip ir daro. Ir paskutinis, man atrodo, ką mes šiandien su laipsniais pažiūrėsime, tai yra, kam lygus penktadalis skaičiaus. Penktadalis skaičiaus yra penkta dalis, taip, ir jeigu aš turėčiau skaičių 100, tai aš tiesiog dalinčiau iš 5, taip, tai būtų penktadalis. Tai gaunasi, kad aš mano šitą 1/25 turiu padalinti dar iš 5. O tai reiškia, padalinti iš 5, reiškia tiesiog padauginti kart 1/5. Kad aš galėčiau atlikti šitus veiksmus, aš pradžiai turiu patvarkyti viską.
prie vieno pagrindo privesti, nes aš tik tada galėsiu savybėmis naudoti. Tai 1/25 iš tiesų yra 1/5 kvadratų ir ten dar buvo 25 laipsnis. O čia yra 1/5 kaip pirmas laipsnis. Tai dabar ką mes darome? Dabar mes tiesiog turim 1/5 ir laipsnis yra 2 × 25, tai yra 50, o čia turim 1/5 ir pirmas laipsnis. Pagal savybės pagaliau turime vieną pagrindą ir čia. Pagal savybės aš turėčiau laipsnius sudėti. Tai 51 laipsnis. O dabar iš mūsų atsakymų reikia pasirinkti teisingą, nors čia nėra tokių, kaip mes, kaip čia gavom, bet kuris iš šitų atsakymų man tiks, jeigu aš gavau 1/5 ir 51 laipsnis pas mane. Kaip galvojat? Kuris atsakymas man čia atitinka? Kažkas rašo C. Taip. Aš žinokit su jumis sutinku, dėl ko tai yra C, dėl to, kad čia faktiškai yra 125 yra 1/5 trečiojų ir 3 × 17 ir bus mano tas 51 laipsnis. Tai kartais su atsakymais taip reikia pažaisti. Dabar mes nelabai turime laiko daug čia žiūrėti, bet aš taip greitai parodysiu šitą niuansą. Prisimenat, kaip aš šnekėjau apie tą modulį, tai čia taip daro per egzaminus. Turime ištraukti iš čia šaknį, žinome, kad mes kaip ir norėtumėm tiesiog panaikinti, bet mums reikia pažiūrėti, koks čia yra ženklas. Mes rašome pagal taisyklę, pagal šitą klasiką, naikiname kaip dvejetus, bet rašote su moduliu. Modulius čia. Ir tada, kada atidaro modulį, visgi 2 - pi bus su minusu. Tai reiškia, kad man reikia atidaryti modulį prieš tai prirašant minusą. Ir aš turėsiu -2 + pi. Toks yra atsakymas. Arba pi - 2. Kaip jums jau labiau patinka. Gerai, mes bėgame prie logaritmų, dėl to, kad tai yra labai svarbu ir dažniausiai neaiškus momentas čia yra, tai pasistengsiu labai greitai čia jums priminti, kas yra tas logaritmas. Logaritmo esmę be galo svarbu suprasti, kad jūs galėtume tiesiog lengviau viską daryti. Dabar kas yra tas logaritmas? Mes turime log AB yra x kažkoks. Kas yra kas? Tai yra logaritmo pagrindas. X visada yra laipsnis. Logaritmas sugalvotas, kad mes galėtumėm atsakyti į klausimą, kokiu laipsniu turiu pakelti pagrindą, kad gaučiau B. Tai B yra rezultatas. Jūs visada keliat laipsnių pagrindą A skaičių ir gaunate B. Tai tokia esmė logaritmo. Tai gaunasi, kad A x-uoju visada turi būti B. Čia tas x ir yra laipsnis. Atsakymas į logaritmą visada yra laipsnis. Kaip pavyzdys, tai log 3 9. Kokiu laipsniu turiu pakelt trejetą, kad gaučiau 9? Antras laipsnis. Tai čia kaip toks, nes 3 antrojų bus 9. Tai viskas aplink tą sukasi. Kas yra svarbu? Apibrėžimo sritis. Dėl ko? Dėl to, kad pas mus logaritmas yra sumanyta funkcija, jinai tiesiog sugalvota yra, čia jos, kaip čia, natūraliai kaip ir neegzistuoja, tiesiog matematikoms prireikia atsakyti klausimą, koks yra laipsnis. Ir jie pagalvoja, tai sugalvokim tam funkciją. Bet jinai ne visada veikia. Ir tada jie sugalvoja, kad turės šitą funkciją apibrėžimo sritį. Apibrėžimo sritis yra be galo svarbus momentas visur, kur jinai yra, kartoju, dalyba, šaknis kvadratinė arba lyginio laipsnio ir logaritmas. Daugiau nėra pas jūs problemų matematikoje, bet dar pašnekėsim kitą savaitę. Tai A nelygus vienam visada, A daugiau už 0, bet ką noriu pasakyti, A dažniausiai tas pagrindas būna sutvarkytas. Aš per egzaminą labai retai mačiau, kad jums apie A reikia pasirūpinti. Tai geriau įsiminkite, kad B skaičius turi būti griežtai daugiau už 0. Šitas rezultatas, kas stovi čia. Ir viskas. Tada jums bus paprasčiau. Dabar noriu pasakyti geras naujienas, kad kada rašysime dabar savybės, jūs kiekvieną savybę ir A ir B lygis turi savo formulių lape. Tai aš labai greitai priminsiu, kad log A vienetas yra 0, nes kokiu laipsniu turiu pakelt A, kad gaučiau vienetą?
vienetą visada duoda nulinis laipsnis. Tai čia kaip ir logiška. Log AA. Kokiu laipsniu turiu pakelt A, kad gaučiau A? Tai pirmas laipsnis, nekeičia skaičiaus. Tada log A pagrindas sutampa X, tarkim, plus log A ir pagrindas Y. Ir va čia žiūrėkite, čia vat biški maišuose, nes čia yra pagrindas vienodas, bet čia yra pliusas. Mes prieš tai turėjome savybės, ten visada sandauga turėjo būti. O čia pliusas. Tai tom ir skiriasi. Tai visada pažiūrėkite į formulių lapą, jeigu pamiršote, ar ten sandauga ar pliusas. Tai mes galime A parašyti čia, o čia gauti sandaugą. Nu vėlgi, formulę lape turite, nepatingėkite, pažiūrėkite dar, jeigu reikės. Su minusu viskas yra analogiška. Jeigu mes turime vieną ir tą patį pagrindą, tai mes tada galime log A ir čia dalybą. X iš Y. Ir porą dar svarbių savybių. Viską turime formulių lape, bet jeigu pas jūs, va čia dažniausiai naudojamas momentas, jeigu pas jūs prie X yra kažkoks laipsnis, tai jis kaip ir gali iškeliauti į priekį. Nu ir taip pat į kitą pusę veikia. Bet jeigu jums reikia, jūs galite va taip padaryti. Tas N, jis priekyje dabar. Ir toks pats momentas, jeigu pas jūs prie A yra N kažkoks laipsnis. Tai tada tas N irgi atkeliauja į priekį, bet jis kaip ir atkeliauja toks mažesnis. Tai vienas iš N atkeliauja į priekį, o ten tiesiog liks A ir X. Tai va, visos formulės turime formulių lape ir A ir B lygis. Tai viskas čia bus gerai, tik reikia naudotis išmokti. Ir dabar viena formulė, kuria bus reikalinga tik A lygiui, irgi turite formulių lape, bet kaip pakeisti pagrindą. Kartais man reikia pakeisti pagrindą. Kodėl? Šiandien pamatysim ir parodysiu, kada reikia keisti, o kada šita formulė nelabai reikalinga. Tai žiūrėkite, kartais man taip norisi, tiesiog norisi. Aš noriu, kad vietoj A stovėtų kažkoks skaičius B. Ir tas B skaičius, mano sugalvotas irgi, kokį noriu, tokį rašau. Tai tada mes turime viršuje log B. Ir apačioje prirašote log B, tai čia tas jūsų B, kurį jūs norite pakeisti. Tada čia keliauja pas mus X, va šitas. O čia keliauja A tas pagrindas, kuris kaip ir apačioj buvo. Tai rašote log viršui su savo naujų pagrindu, log apačioj su to pačiu pagrindu ir tada į viršų X-uką, o ten A. Ir viskas, žinokit, paskutinis momentas yra tokia formulė, jinai rečiau naudojama per egzaminą, bet jinai yra formulė lape, tai noriu paminėti. Jeigu jūs turite laipsnį ir čia tame laipsnėje yra pas mus logaritmas, tai jeigu pas jūs čia sutampa pagrindas ir čia sutampa pagrindas, tai į atsakymą jūs tiesiog rašysite šitą skaičių B. Ir viskas. Tai vėlgi, formulė lapas, A lygis, B lygis, viskas yra. Dabar aš taip greitai rašau nelabai gražiai, bet jeigu jūs norite gauti šitą gražų konspektą, nes aš turiu viską surašius, kaip mes šiandien rašėme, ir ten dar bus daugiau užduočių, nes mes praleidome vieną dalį dėl to, kad nespėjame. Tai jūs galite po paskaitos užsukti į mano Instagramą ir ten bus linkas, kaip jūs galite gauti konspektus, gražiai surašytus konspektus. Tai tikiuosi, kad jums tas padės. Tai ką, trumpinius tik nepasakiau, bet tikiuosi žinome, kad jeigu rašome LG, tai yra logaritmas ir pagrindas 10, čia tiesiog trumpinys. Matematika yra tinginiai, nori viską trumpinti, jeigu galima, tai sutrumpins. Ir dabar ln dar yra. Ln reiškia log ir pagrindas yra E. E yra natūralus skaičius. Tai tik tiek ir būtų. Skaičiuotuvas irgi turi jūsų ir ln, ir bet. Skaičiutuvė, va šitas dalykas LG, jis nerašosi LG. Šitas dalykas rašosi log kažkodėl. O pas mus vadovėliuose rašosi LG. Tai irgi turėkit omenyje. Ir važiuojame mes prie užduočių greitai. Dabar žiūrėkite, vat prie VB pirmos dalies dažnai būna su logaritmais ir A ir B lygis turi. Tai aš kaip ir turiu savybę, kur aš galiu atimti, taip, bet aš dabar negaliu atimti dėl to, kad priekį man trukdo šitas dvejetas. Aš galiu naudoti savybę, kad ten priekį nieko nestovi. Tai šitą dvejetą, toks triukas, aš įkišiu į vidų.
visada. Kaip aš įkišiu į vidų, ten yra tokia savybė, kad pas mus kaip laipsnis jis į vidų gali būti įkištas ir taip pat ištrauktas atgal. Tai jeigu aš taip perrašysiu, aš faktiškai turėsiu log 2,9, taip, nes 3 antrojo, minus log 2,5. Ir dabar aš galiu jau pasakyti, kad tai yra pas mus dalyba, taip, pagal savybės. Tai kur čia tas variantas, tai pirmas variantas, vat. Nes mes pagal savybę turime rašyti bendrą logą, nes pagrindas sutampa, taip, ir bus dalyba. Nu ir viskas. Tai čia nieko tokio sudėtingo kaip ir nėra. Dabar pabandykite man parašyti pagal logaritmo apibrėžimo savybę, vat, koks bus čia tas skaičius A. O aš kol kas uždarysiu šitą saulę, o jūs paskaičiuokit. Nu, taip, tikrai geriau. Tai kaip jūs galvojate, kokia čia A reikšmė pas mus bus? Vėlgi aš primenu, čia yra pagrindas. Čia yra rezultatas. O čia yra laipsnis. Tai visada galvoje laikykite klausimai, kurį logaritmas atsako. Logaritmas sako, kokiu laipsniu turėčiau pakelti pagrindą, kad gaučiau tą rezultatą, kuris yra vietoj rezultatų. Tai kaip galvojate, kas čia yra A mūsų? Skaičiuotuvas tokių neskaičiuoja, čia jau grinai iš apibrėžimo, kad supratimo, kas yra logaritmas. Jeigu kažkam padės, šalia prirašysiu paprastą pavyzdį. Prisiminat, pas mus buvo log 3,9 buvo 2. Tai pabandykite atkurti logiką. Kokia čia buvo logika? Kad pagrindas pakeltas antrojo laipsniu yra devynetas. Tai dabar pas jūs pagrindas yra skaičius A. A reikia pakelti laipsnių, laipsnis yra dvejetas. Ir jūs turite gauti 2, 2, 5. Tai kas vietoj A tada stovėt turi? Nu čia jau antiek sudėtinga tema, ar visi pavargote? Nu, man atrodo, jau viską pasakiau jums, bet pakartosiu. Pagrindas, pakeltas laipsniu, laipsnis yra dvejetas, turi gautis, va čia pagrindas ir pakelsim laipsniu ir gausim 2, 2, 5. Tai A kvadratu yra 2, 2, 5. Kas vietoj A pas mus turėtų stovėti? Ką pakelsiu kvadratu ir gausiu 2, 2, 5. Nu, turite skaičiutuvą, galite... 15. Nu va, pagaliau 15. Tai tiesiog galima šaknį ištraukti, taip, ir viskas. Tai gaunasi, kad 15 kvadratu yra 2, 2, 5. Gerai, ačiū labai. Važiuojame toliau. Ir vat kas svarbu, tai labai dažnai būna užduotis, raskite apibrėžimo sritį. Nu, čia parašyta taip, nustatykite mažiausią sveikai skaičių priklausantį apibrėžimo sričiai. Pradžioje mes tiesiog ieškome apibrėžimo sritį. Mes pradedame nuo to, kad mes ką rašome, kad šitas dalykas, vat kaip ten šnekėjau apie B, A yra sutvarkytas. Pas jūs vietoj A yra trejetas, ne vienetas, daugiau už nulį, viskas super. Tai dabar mes tiesiog rašome ką? Mes rašome x plus 5 daugiau už nulį. X, kažkas turit mikrofoną įjungtą, patikrinkit, prašau. X daugiau už minus 5. Ir čia yra jūsų apibrėžimo sritis. Viskas. Bet dabar mums reikia tik pažiūrėti, kokia buvo užduotis. Mūsų užduotis buvo, kad reikia nustatyti mažiausią sveikai. Tai jeigu mano atsakymai visi yra nuo 5, minus 5 neįskaitinai ir daugiau, į plus begalybę, tai gaunasi mažiausias sveikasis, tai būtų čia, kas yra minus 4. Nes dar minus 5 netinka, nes aš negaliu imti minus 5, to jis imtinai neįeina.
Tai griežtas ženklas, tai dėl to į atsakymą jūs čia rašysite -4. Tai visada skaitykite, ar yra parašyta, kad reikia apibrėžimo sritį parašyti, ar jūs čia tiesiog kaip mažiausia, didžiausia reikšmė gali paprašyti. Tai taip toliau. Aš vėl paprašysiu jo išjungti. Žinokit, jūs man rašėte 15, o man nerodė čatas, o aš iš jūsų laukiu, galvoju, kad taip sunku, atsiprašau, jūs galvojate, kad aš čia sėdžiu ir nematau. Dabar atėjo jūsų žinutės, kaip keista. Gerai, bet ačiū. Taip, duotas reiškinys ir raskite apibrėžimo sritį, vėl tokia užduotis, bet ką daryti, jeigu 2 logaritmus turim? Jeigu mes turime 2 logaritmus, tai jums reikia, kad ir vienas galiotų, ir antras galiotų. Tai mes pasižymėm, kad 2 minus 3x yra daugiau už 0, taip, va šitas momentas. Ir mes taip pat turim pažymėti, kad 4 plus x irgi daugiau už 0. Ir čia viskas yra viena sistema. Mes turime išspręsti sistemą nelygybių. Turėsime čia -3 daugiau į kitą pusę už -2, o čia x daugiau už -4. Ir dabar aš turiu padalinti iš minus, kažkur x pas mane dingo čia. Dabar aš turiu padalinti iš -3, kada aš dalinu iš minuso, primenu, ženklas turi būti į kitą pusę. Tai čia bus 2/3, o čia bus jau x daugiau už -4. Ir dabar atsakymą jums reikia sujungti. Intervalas turi būti bendras, kur ir tas galioja, ir tas. Tai nubraižysime mes greitai intervalą, kad čia yra pirmas tas, 2/3 mažiau. Ir antras intervalas daugiau už -4. Ir dabar mes ką turime? Dabar mes turime, kad bendras intervalas būtų nuo -4 iki 2/3. Neįskaitinai, nei tas neįeina. Tai va čia yra tas mūsų bendras intervalas. Tai kas liečia apibrėžimo sritį? O dabar prie klasikos, ką mes turime per egzaminą A lygyje ir visada reikia kažką sutvarkyti, pertvarkyti, kad gauti atsakymą su savybėmis. Žiūrėkite, mes turime log 2m yra dvejetas, kad tai yra duota. O mums reikia apskaičiuoti log m 128. Ir va čia pirma mano tokia mintis yra, kad man reikės pakeisti pagrindą. Nes vėlgi manęs prašo čia paskaičiuoti, kad būtų... nors aš dabar sugalvojau kitą variantą. Žinokit, sugalvojau paprastesnį variantą. Variantas labai lengvas. Jeigu mes paimsime šitą logaritmą, tai galime pasakyti iškart, kam lygus m. Jo, aš jau atsakymą matau, kam lygus m. Iškart iš čia galėsim parašyti. Taip, nes aš galvoju, kad čia reikia tiesiog, kad 4 turėtų stovėti. Ir tada turime log 4 iš 128 ir turime 3,5 kaip atsakymai. Skaičiuotuvą įveskim ir gaukim. Tai žinokit, tik dabar pastebėjau, kad tai paprasta, aš taip sudėtingą būdą jau jums norėjau rodyti, bet dabar tai kita užduotis, tai tikrai reikalauja jau pagrindų keitimo. Dėja. Jūs, aišku, galite įvesti šitą visą į skaičiuotuvą, bet skaičiavimas nebus gražus, nes čia gausite kažkokią tiesiog su kableliu atsakymą, o čia, jums reikia nustatyti, kad irgi būtų A. Tai žiūrėkite, jeigu jūs jau matote, kad pagrindas nesutampa, čia yra dvejetas, o čia yra 4, 5, 6, tai tada jums jau reikia naudoti keitimo formulę. Tai mes tiesiog keičiame pagrindą. Keičiame visur pagrindą į dvejetą. Pagal formulę, kur mes turėjome log A, B ir jeigu aš noriu log C padaryti, taip, log C rašau ir tada čia eina B, o čia eina A. Tai pabandysiu aš tada dabar pakeisti visur, kad būtų pagrindas dvejetas. Įmame šitą dalyką ir keičiam. Jūs kada matote, kad sandaugą mes negalime savybėmis naudoti. Kada yra sandauga, mes nieko negalim padaryti. Nėra tokios savybės. Maišasi norisi, kad tiesiog sudauginti arba supliusuoti, bet nėra tokios savybės. Dėl to aš keisiu pagrindą. Aš keisiu log 2, taip, log 2 rašysiu. Dabar ateina čia 5, o čia 4. Ir visur taip pat padarysiu, kad kitą įmame log
2, dabar ateina šešetas, nu aš geriau čia irgi log 2, taip, visur dvejetą noriu. Šešetas ateina, o po to ateina tas penketas. Ir paskutinis momentas, turiu log 2, 7 ateina į viršų, o čia log 2 ateina 6. Ir žiūrėkite, kaip gražiai, nes pas mane log 2, 5 išsiprastina ir šitas net išsiprastina. Ką mes turime? Log 2, 4 iš tiesų yra dvejetas, tai kas labai gerai. Tai aš turiu log 2, 7 dalintas iš dvejeto. Bet man visgi reikia privesti prie šito pagrindo, taip, kad būtų tik taip. Tai šitą dalį aš galėčiau perrašyti, kad tai yra 1/2 kart log 2, 7. Nes man nereikia, kad būtų kažkokia dalyba. Ir tada šitą 1/2 įkišti atgal prie 7. Nes aš turėsiu log 2, o dabar 7 ir laipsnis yra 1/2. Laipsnis 1/2 reiškia tiesiog šaknį kvadratinį. Tai galite palikti kaip laipsnį, galite kaip šaknį rašyti. O iš kitos pusės, jau gražinsiu šitą dalį, kad čia log 2a. Nu ir gaunasi, kad mano a yra šitas dalykas. Tai į atsakymą arba rašote 7 ir 1/2 laipsnių, arba rašote šaknis iš 7. Ir viskas. Taip, aš šitą dar pažiūrėsite konspekte, kaip reikia spręsti, viskas yra konspekte išspręsta, o mes paskutinį šiandien paimkime iš egzamino, kur reikėjo pertvarkyti ir mes čia dėja, man atrodo, negalėsim taip paprastai padaryti, kaip prieš tai padarėm. Tai žiūrėkite, ką mes turime. Mes turime, kad log 3,2 yra kažkoks skaičius a, o reikia log 12,6 parašyti. Nu ir vėlgi, jau toks namiokas, jeigu ten yra 3 pagrindas, o čia yra 12. Nu tai gal aš tada čia padarysiu, kad 3 būtų, o po to jau žiūrėsiu, nes jeigu aš nesuvienodinsiu pagrindus, aš nieko negalėsiu padaryti. Tai taip ir darome. Log 12,6, jūs tiesiog norite suvienodinti pagrindus, o po to jau pažiūrėsite, kas bus. Log, noriu, kad būtų 3, taip, log 3, log 3, tada pagal formulę čia atkeliauja šešetas, o čia pagal formulę 12. Šitas narys, taip. Nu gerai, dabar, kaip tik turiu kažką, bet ar geriau nežinau, bet žiūrėkit, toks irgi triukas. Aš žinau, kad mano visas sąryšis yra su log 3, pagrindas jau sutvarkytas, super. Bet čia yra dvejetas, aš tik su tuo dvejetu žinau, ką daryti. Tai man reikia kažkaip pamatyti dvejetą. Kas jeigu mano log 3,6, tai iš tiesų yra 2 kart 3. 2 kart 3 yra 6, taip, tai aš galiu taip padrašyti. Tada darau tokį pat dalyką apačioje. 12 tai yra, man irgi per dvejetą kažkaip reikia. Tai 12 yra 2 kart 2, 4 ir kart 3. Ir dabar ką aš darysiu? Mes turime savybę, taip, kur pas mus, kada logaritmai sumuojasi, ten sandauga viduje jų yra. Bet aš ją dabar panaudosiu į kitą pusę. Aš dabar rašysiu, kad kas yra viršuj, tai yra tiesiog log 3,2 plus log 3,3. O kas yra apačioje, yra log 3,2 plus log 3,2 plus log 3,3. Tai šitą savybę labai dažnai reikia naudoti į kitą pusę. Ir dabar labai gražiai, žiūrėkite, visų pirma viršuje log 3,2 plus log 3,3 tai yra tiesiog vienetas, kas yra labai gerai. Log 3,2 apačioje log 3,2, tai kaip čia 2 tokie logai, taip, 2 log 3,2. Ir čia irgi log 3,3 yra vienetas. Ir man atrodo, aš jau viską gavau, kaip man ir reikėjo, nes log 3,2 kaip tik pas mane yra skaičius a. Tai dabar aš imu ir įstatau skaičių a ir čia bus 2a plus vienetas. Tai pas mane atsakymas bus 1. Tai tiek šiandien tvarkymų. Ačiū Jums labai, kad Jūs prisijungiat.
Turiu vieną, nu kaip, vat kažkas pasakė, ar visada bus kursas šitas tuo pačiu laiku. Tai žinokite, turiu jums gerą naujieną, kad kiekvienas kursas, jeigu nesufeilinsiu, jis bus įrašytas. Tai jūs galite tada mano YouTube, aš irgi savo Instagrame paskelsiu, va dabar aš jums įrašysiu Instagramą, kad jūs... Linkas prisijungimo kažkur paskrolinkit pradžiai, nes jis keičiasi. Jūs kiekvieną savaitę turite registruotis į naują savaitę ir tada prisijungti. Bet sakau, kas negalės, aš pasistengsiu, šita pamoka irgi yra įrašyta, nebijokite, jūsų vardų nesimato, matysis tik mano veidas ir ekranas. Tai nieko nebus, galėsite pažiūrėti YouTube, bet aš paskelbsiu irgi savo Instagrame, kada įkelsiu į YouTube. Tai jeigu kur rasti konspektus, aš įkelsiu po pamokos šitą linką į Instagram stories. Gerai, tai jūs ten tiesiog pafollowinkit, aš būtinai atsiųsiu gražų konspektą. O mūsų dar laukia kelias su funkcijom. Laukia kelias, kas labai svarbu, su vektoriais ir su trigonometrija. Tai pasistengsiu irgi viską va tokiu pavydalu įkišti, viską, ką įmanoma daugiau iš egzaminų. Labai lauksiu jūsų kitą kartą ir jeigu negalėsit prisijungti, labai lauksiu jūsų mano YouTube kanale, tai irgi pabandysiu. Tai tikiuosi buvo naudinga, ačiū už komentarus, ačiū už jūsų dalyvavimą ir susimatome kitą penktadienį. Visiems gražaus savaitgalio. Iki. Viso gero. Viso. Viso gero. Viso gero. Viso.